Kovo 21 dienos priešpietę Plungėje įvyko simbolinis grožio namų Mona atidarymas. Pagaliau plungiškiams buvo įminta mįslė, kas slepiasi už prašmatnaus, nesnei baigto statyti pastato sienų. Atidarymo juostelę perkirpo Mindaugas ir Žaneta Bondauskiai. Nu, aš tam apie jokies palakyk. Naujos įstaigos savininkams buvo įtektas raktas nuo visų gyvenimo kelių. Vos tik įėjus į pastatą, visus pirmiausia pasitinka pošnus, elegancija dvelkintis laukiamasis. Kai tik laukiamasis prigužėjo svečių, į susirinkusius kreipėsi verslininkas Mindaugas Bondauskis. Aš noriu pasakyti tokį dalyką, kad su sveikinimais tik tai neįsivaizduoju kaip, nes sakiau, kad dovanų daug nešnės reikėtų dar didesnį pastatą statyti. Ir taip statėm, iš pat pradžių galvojom statyti 200, 300, 400, paskui tapo 500 kvadratų. Ir žiūrim, vis tiek ir mažas, ir trūks, tai reikia to. Atvažiuoju muzikantai, sako, reikia persirengti, ir čia toks kambarys. Žiūriu tą, kad iš tikrųjų nėra tokį padaryta. Nenumatėm tokio. Tai aš noriu pasakyti, kad... Džiaugiamės, kad visi susirinkot labai. Jo. Visus susirinkusius palaimino ir naujus grožio namus pašventino Plungės parapijos dekanas klebonas Julius Meškauskas, kuris kaip apsaugos simbolį įteikė grožio namų savininkams medinį kryžių. Ramybė šiems namams ir visiems jų gyventojams. Te padeda mums viešpats dangaus ir žemės kūrėjas, viešpats su jumis. Melskimės, palaimink visą gali viešpatį Dievę šį namą, kad jame klestėtų sveikata, tyrumas, dorybių jėga, nulankumas, gerumas ir malonumas, tavo įsakymų vykdymas, ir kad visuomet jame būtų dėkojama Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Toj palaimate pasilieka šioje vietoje ir su jos gyventojais dabar ir visados ir per amžius. Amen. Šventinu ir laiminu šį pastatą ir visus čia ateinančius žmonės vardant Dievų Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Čia jums dovana. Čia yra kryžiukas pagamintas iš medžio. Čia visas yra iš medžio ir kančia iš medžio. Pakabinkit kur nors, radę gražią vietą, kad viešpats laimintų. Laimintų jūs, laimintų jūsų siekius, laimintų žmonės, kurie čia ateina. Tegu būna tas meilės simbolis. Kryžius yra meilės simbolis. Nes iš meilės Kristus atėjo, atidavė savo gyvybę. Tai jums. Žaneta Bondauskienė dėkojo savo vyrui už išpildytą svajonę. Kadangi ne mano brangus vyras, ta mano svajonė tikriausiai ir būtų likusi svajonė. Tai ačiū tau labai. Ir tuo pačiu norėtumėm įteikti dovaną žmogui, kuris čia viską prižiūrėjo, dirbo. Tai Vidmantai. Vidmantai, ačiū tau. Verslininkus nuoširdžiai sveikino bičiuliai ir kolegos, buvo dovanojamos gėlės, kurios nauja įstaigė suteiks gyvumo ir jaukumo, liejusi šampano purslai. Klinikos Inesa vadovas Audrius Klišonis juokavo, kad dabar verslininkas Mindaugas Bondauskis namuose turės daugiau ramybės. Plungės rajono savivaldybės viešosios bibliotekos direktorė Violeta Skerienė prisiminė, kaip susipažino su Mindaugu Bondauskiu ir kalbėjo, kad verslininkas, kaip ir garsusis grafas Zubovas, pastatė savo mylimąjai moteriai Pilaitę. Grafas Zubovas Plungėje pastatė Pilaitę savo mylimai moteriai. Mes nežinom, kuris buvo tas Zubovas. Mes dar tik ieškome istorijoje. Bet viena aišku, kad jis labai mylėjo savo moterį. Ir šitaip įėjo į Plungės ir Lietuvos istoriją. Aš suprantu, kad ir jūs pastatėte Pilaitę savo mylimai moteriai, kurioje derinsite grožį, sveikatą, gyvenimo harmoniją. Plungės rajono savivaldybės mero pavaduotojas Mindaugas Jurčius dėkojo, kad verslininkai naujų statinių papuošė Plungės miestą. Aš irgi noriu padėkoti jums abiems, kad puošėt Plungės miestą tokiais gražiais pastatais ir dar daugiau su šio grožio salonu puošėt Plungės rajono ir aplinkinių rajonų žmonės. Tai ačiū jums. Visiems susirinkusiems gerą nuotaiką dovanojo svečiai iš Latvijos atvežė iliuzionistinę programą. Yeah.
Слушаем. Да? Все есть? Чуть повыше. И дело очень простое. На счет три надо теперь это все попробовать повернуть направо. Раз, два, три. Ладно, еще раз. Grožio namuose Mona veiks kirpykla vyrams ir moterims. Bus teikiamos veido ir kūno priežiūros paslaugos, įrengta didžiulė sporto salė su visa reikalingiausia įranga, o norintieji galės paslepinti džiakuzi teikiamais malonumais. Grožio namai Mona įsikūrė Rietavo gatvėje 7, jau laukia jūsų.